Ja, c'è voi. Ai, nu žiūrėt, ar virvės tokios turiu. Gal užteks ilgio, žinai. Tai mano dar yra virvė. Nu, ai, ką kabinsim, žiūrėsim. Užteks, poch. Užteks. O, kurva. Slapta, tu čia eik, tu nakui turi, gerą. Už liulkos rėmo kur nors. Tik žinai ką, šūnmazgio neįpiskas, po to, žinai, nereikėtų pjau. Gudrei kaip nors. Gerai, nu,